Labas vakaras ir sveiki, įsijungę BetSafe LKL kovas. Sveikinamės iš Kėdainių. Aleksandras Zacharovas yra laimėjęs 3-3 tritaškių konkursą šią vasarą Europos čempionate. Edvinas Šeškus susėmęs gerą poziciją, gauna bloką Edvinas Šeškus. Čia Gintautas Matulis, prastamoja jėga, Margiris Normantas kontratako, jie ir anksčiau buvusime momente. Denisas Lukošovas, taip pat vienas iš sugrįžtų žmonių klysta Margirį. Pastarajame komandų mače, bet ten tritaškiai neišgelbėjo. Medfordas atsako taiklių metimų. Rašonas Braudisas, dabar jis atlieka į žaidėjo vaidmenį Vytauto komandoje. Atmetimas Justui Sinicai. Trys taškai ir Sedekerskio pražanga. Sedekerski. Avantiūra einant į žmogų, laukiant iš provokuotų pražangų. Kelintą kartą šitaip išvaldo priniškiai varžovus, bene ketvirtą. Pastarasis atliko tų metimų gerokai mažiau. Žukauskas aštriai iki galo nesužaidė. Liandželo Bolas pataiko. Našta, teko improvizuoti. Mudardui Saldainis, kuris išlukštena. Bet Nevėžys yra atlikęs daugiau metimo iš tolinį iš vidutinio nuotolio. Tai yra viena, antra, kai beveik visiškai sugrįžo į rungtynę. Du iš dviejų tritaškių Jameso Woodardo sąskaitoje. Dabar tas metimas buvo tikrai ne iš lengviausių. Liandželo Polas. Jis. Priniškai, tai jiems nieko keisto. Labai rizikingas perdavimas, bandė efektingai žaisti Medfordas. Justas Sinica. Dar gali. Netaip dažnai deda kamuolį į krepšį, tačiau šioje greitoje atakoje pademonstruoja savo šuolio galimybes, suteikdamas Vytautui dviženklį pranašumą. Tumas. Puikų perdavimą iškišo Lesteris Medfordas. Komandoje po 9 taškus yra pelnę šie krepšininkai. Braudusas atrodė nieko labai pastebėjo. Tikrai nereikėtų sustoti. Margiris Normantas to ir nedaro. Dabar iki galo išsilaiko Margiris. Prienų Birštono Vytauto komandose 11 Woodardo taškas. Bandys laužti su gerą per Zacharovą, žaisdami nugarą į Krenavulio. Dar vienas Gendofas vėl iš dešinio pusiau krašto Liandželo. Dimša Polenta. Pataikyti metimo iš pokrepšio. Tadas Sedekerskis pats iki galo. Prie būtų atiduotas kamuolys. Woodardas iki galo. Lengvinė vėžio taškai. Tie 6:30 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Nevėžis turi panaikinti 8 taškų deficitą, norėdamas tikėtis pergalės, kuri labai svarbi Kėdainių komandai, norint pakovoti. Pasis jau 8 ir 7 vieta būtų visai neblogai, tačiau tam reikia pergalių. Regimanto Minio tos skrydis. Auskas gerai atstovi, ten Giedrius Staniulis labai sudėtinga. Edvino Šeškaus metimas. Tavo rankose Kėdainiai tikrai turi. Beje, kalbant apie Žalgirį ir Lietuvos rytą, Jamesas Woodardas. 96-79, Prienų Birštono Vytautui sveikinimai su ilga buvusia pralaimėjimų serija.